Dar metai kiti ir šiai Lietuvos nepriklausomybės dienai, svarbiausiai mūsų tautos ir valstybės šventei, sukaks 100 metų. Džiaugiasi mūsų širdis, kad vis labiau su jaunyste ir jaunatišku entuziazmu į šios šventės šventimą, minėjimą jungiasi mūsų Lietuvos jaunimas. Įvairios akcijos, apyrankės, juostelės, užrašai Aš myliu Lietuvą. Tos akcijos vyksta visoje Lietuvoje pagal mūsų Lietuvos Respublikos prezidentės Grybauskaitės kvietimą. Ir mes šiandien taip pat susirinkome į netipišką renginį, kai giedosime himną visą mokyklos bendruomenė nuo pat žemiausio mokyklos aukšto iki pat aukščiausio. Tikimės, kad pasieksime savotišką rekordą. Dabar kviesiu savo patalkinti, užtraukiant valstybinį himną, mūsų muzikos mokytoją Aušrą Šepetkienę. Lietuva tėvynė mūsų, tu dimintų žemė, iš praeities savo sūnus, stiprybę semia. Aš tikrai myliu Lietuvą. Vyru mieste turiu būtą mašiną, susimoku būtą